Liepos 10 dieną su margu tradiciniu korėjiečių šokių ir dainų kolektyvu į Druskininkus atkeliaus viena lankomiausių miesto gyventojų ir poilsiautojų vasaros šventė, 7 metus rengiamos Druskininkų teatro festivalis. Jo programoje tradiciškai išvysime ryškiausius sezono spektaklius, filmus, muzikinius projektus. Daugiau apie pirmuosius festivalio renginius papasakos meno vadovė Ada Paukštytė. Sveiki gyvi, gerbiami Druskininkų regiono televizijos žiūrovai. Sveiki atvykę į Druskininkus, bet iš tikrųjų čia mes atvykstame į Druskininkus ir labai džiaugiamės, jog jau Liepos pačioj pradžioj iš tikrųjų startuos 7-asis Druskininkų teatro festivalis. Mes tokia preliudija iš tikrųjų šiemet netradicinę parinkome šiam festivaliui. Manau, kad jinai turėtų sudominti ir ne tik visus Druskininko regiono gyventojus, bet iš tikrųjų ir aplinkinių miestų svečius. Ir manyčiau netgi ir sostinės, ir Kauno, ir Klaipėdos gyventojus. Tai tikrai tokia viena iš unikalesnių galimybių susipažinti su Korėjos kultūra. Ir Liepos 10 dieną, štai čia man už nugaros, kurie žmonės nepatingės atvykti į Druskininkus, galės netgi apsivilkti ir tradicinių korėjietiškų rūbų, galės ir pasigaminti kažkokių rankdarbių iš popieriaus, galės korėjietiškų raidynų užsirašyti savo vardą, nes iš tikrųjų Liepos 10 dieną, sekmadienį, štai čia man už nugaros, nuo 4 iki 6 valandos šurmuliuos tokia savotiška Korėjos kultūros tradicinė mugė. Na, o 7 valandą mes pakviesime į Eglės sanatorijos salę, kur taipogi įvyks tokio jau žymiausio, turbūt, Korėją atstovaujančio kolektyvo muzikinis koncertas, kuriame mes išvysime ne tik labai daug netradicinių Korėjos instrumentų, išvysime ir labai daug šokių kilusių iš šamanų ir budistinių apeigų. Taipogi pamatysime be galo gražų moterišką šokį su veduoklėmis, margintomis, rožiniais, bijūnų, žiedais. Susipažinsime su labai netradiciniais, nematytais korėjietiškos kultūros taipogi instrumentais. Tai kolektyvas Yongnam Yesuldan, kolektyvas, kurį sudaro patys žymiausi ir tik profesionalūs atlikėjai, šokėjai, muzikantai, dainininkai. Ir jie iš tikrųjų yra apkeliavę daugybę pasaulio šalių, atstovauja Korėją daugelyje folkloro festivalių ir dabar štai jie atvyksta į Druskininkus. Manau, kad tikrai turėtumėte susidomėti ir šį koncertą pamatyti, juolab, kad šitas kolektyvas atstovauja įvairius istoriškai įdomiausius Korėjos regionus. Šį koncertą mes rengiame drauge su Kauno Vytauto didžiojo universitetu ir tai yra dalis tokio, manyčiau, tikrai svarbaus renginio, tai yra Korėjos dienų, Korėja ateina į Lietuvą programos renginys ir mes tikrai džiaugiamės, kad kažkaip mums pavyko susipažinti, susidraugauti ir kad vieną iš šių renginių kertinį koncertą mes galėsime pristatyti kaip preliudiją ir Druskininkų teatro festivalyje. Nu, iš tikrųjų, kaip visada, Druskininkų festivalio pirmąją kregždę jau tradiciškai tampa kinas, jisai šiemet taipogi vėl sugrįš į Grand Spa Lietuva kino salę ir visa programa pas mus vadinasi Grand Spa Lietuva kinas. Ir jau trečiadienį, tai yra Liepos 6 dieną, mes čia pamatysime pirmąjį filmą, tai turbūt iš karto jau bus aišku, jeigu paminiu vardą Tarantino, tai bus jo kolegos Roberto Rodrigueso filmas Mačete, tai taipogi kolega jo stilistiškai žanriškai, tai bus stilinga, brutuali tokia, žodžiu, trileriukas, kuris nagrinėja tokią gana opę, manyčiau, temą, jau seniai jinai yra opi, tai apie meksikiečių imigraciją į svajonių šalį Ameriką. Taipogi mes pamatysime šioje programoje ketvirtadienį legendinio režisieriaus Romano Polanskio filmą, kuris yra apdovanotas Berlyno kino festivalyje Sidabriniu lokiu, tai yra politinis trileris Vaiduoklis. Na ir labai džiaugiamės, kad jau pačioje festivalio pradžioje mes pristatysime lietuvišką filmą, kuris šiemet susišlavė rekordinį skaičių sidabrinių gervių, tai yra Kristijono Vildžiūno filmas Kai apkabinsiu tave. Istorija, iš tikrųjų, vien istorija jau yra labai intriguojanti, tai yra istorija apie tėvą ir dukterį ir apie jų bandymą susitikti Berlyne ir šis filmas mus nukelia atgal į 1961 metus. Na, visi, kurie žiūrės filmą, pamatys, kokia iš tikrųjų komplikuota tuo metu buvo visa politinė situacija ir kiek ten daug visokių problemų. Iškyla tiem žmonėm, kurie taip trokšta vieną su kitu susitikti, kurie buvo išskirti antro pasaulinio karo aplinkybių.
Ir labai džiaugiamės, kad jau po šio filmo, nors šį filmą mes dar kartosime rugpjūčio mėnesį, nes tikrai verta jį pamatyti, tačiau jau šį Liepos pradžioje per šią peržiūrą po filmo bus galima susitikti su taipogi sidabrinę gervę pelniusi už geriausią vyro vaidmenį aktoriumi Andriumi Bialobžeskiu ir jam taipogi talkins jo kolega šiame filme filmavęsis Giedrius Arbačiauskas. Nepraleiskite progos užduoti jam įdomių klausimų. Na ir kinas mus lydės ir ateinančią savaitę. Liepos 12 dieną mes čia pamatysime, nuo Liepos 12 dienos pamatysime ir lietuviškų trumpometražių filmų programą. Taipogi pamatysime Alejandro Amenabaro filmą Agora. Na ir viena irgi įdomesnių lietuviškų filmų, tai yra dokumentinis filmas, bet nepaisant to, iš tikrųjų rodantis, jog dokumentika Lietuvoje tebėra labai stipri, tai Manto Kvedaravičiaus filmas Barzak apie Čečeniją ir jisai netgi yra pelnęs tarptautinės organizacijos Amnesty International prizą kaip geriausias dokumentinis filmas. Tad laukiame visų jau Liepos pradžioje mūsų 7-ajame Druskininkų teatro festivalyje. Visą jos preliudiją jau nupasakojau, na, oficialus atidarymas Liepos 15 dieną su Baltijos baleto grupe ir į Lietuvą grįžusią Rasa Bubulytę. Laukiame visų.